Vaikinas iš Rygos atvažiavo. Sakau, jūs ką, nemokate Google naudotis. Tai va, sakė, kad nelabai ką. Taip, tai dabar pasiūliau pakabą nuleisti, nes šiandien spirimo absoliučiai nėra prie pačios. Mašiną reikia padaryti maksimaliai be rūdžių. Dabar rūdžių surišėjų dengsiu, nes vis tiek korozijos. Aišku, gruntas leidžia dengti ant tokio paruošimo, bet ant 2SA standarto, bet geriau modifikuosim dar papildomai. Pirmadienį dabar išėginės, rytoj dar sekmadienį dar padažysiu biškį, kad galim būtų surinkinėti, nes čia rūdžių surišėjo neužtenka, čia reikia padažyti, viską nupurkščiau, kad galėtų varžtus dėti atgal. Ir tada toliau spręsim, ką daryti. Tai va toks gavosi video apie šitą Volvo. Klientas, sakau, nuvežiau į oro uostą su lėktuvu skrenda atgal. Traukinys juda, bet kažkaip ten labai blogas grafikas.